apie tave. Sveiki žinių radio klausytojai, šiandien kalbėsime tema, ar verta ieškoti meilės tarp kitataučių. Ir čia iškyla daug žinomų klausimų. Kaip atpažinti bendraujant su užsieniečiu ar užsienietė, kad tai tikrai tas savas žmogus, kaip jį perprasti, kadangi jis yra kitoks, kaip neapsigauti, dėl ko apsigaunama, kaip paskui su tuo užsieniečiu kitataučiu suderinti daugybę gyvenimo būdo skirtumų, kaip prisitaikyti kitoje šalyje, nes vis tiek kažkuris iš jūsų dviejų turės gyventi ne namie, kaip įveikti giminių, draugų pasipriešinimą, kas laukia, jeigu jau ta meilė pavirsta į šeimą mišrios poros vaikų. Na ir žinoma, kuo ta meilė su kitataučiu gali praturtinti ir kodėl vis daugiau žmonių renkasi kitataučius. Taigi čia yra daug klausimų, o su jumis šiandien kalbasi Genovaitė Petronienė ir Andrius Jančiauskas. Labą dieną. Koks yra aktualumas šitos temos, tai akivaizdu, kad pasaulis darosi kosmopolitiškas, tarsi mažesnis tampa, žmonėms daug lengviau bendrauti iš skirtingų žemės kampelių ir tokių porų daugėja ir paskaičiuota, kad kas šešta santoka 2015 metais buvo mišri, reiškia vienas lietuvė su kitataučiu. Aš manau, kad tiek daug porų visgi nėra, nes būtent dėl to, kad jie yra kitataučiai, jiems labiau reikalingi dokumentai, na pavyzdžiui, jeigu tu norėtum vesti Rusiją, norėtum draugauti su Rusija, tu turėtum ją vesti, nes kitaip jinai gautų vizą čia tik tai gal, nežinau, kažkiek mėnesių gyventi ir nebebūtų ką daryti, nors gal tu visai ir nenorėtum jos vesti. Tai va, tai aš manau, kad tiek daug jų nėra, bet vis tiek, tai yra labai dideli skaičiai. Ir kodėl, vat pavyzdžiui, daugėja, aišku, lietuvės ieško vokiečių, amerikiečių, anglų, čia tokia statistika, rusų kažkiek, na, o lietuviai renkasi žmonas rusės, baltarusės, ukrainietės. Ir kai aš labiau girdžiu tą moterų frontą kaip psichologė, tai girdžiu, kad jos sako, Lietuvoje nėra normalių vyrų, visi sovietų laikų sutraumuoti, o tenais užsienį vis tiek kažkokie emociškai sveikesni, turtingesni, na, vat tokie motyvai. Lietuviai moteriai, lietuviai vyrai nori moterų paklusnesnių ir atitinkamai žiūri į rytus, kurios iš tikrųjų dar kažkaip tai lengviau taikosi, pripratę pritaikytis prie blogesnių vyrų. Vienu žodžiu, visi nori kažko tai geriau, labiau taip tuokiasi arba labiau tokias poras susiranda vis dėlto jaunesni, ne vyresni, bet tyrimai taip atrodo, kad tokios poros, tokios meilės, tokios šeimos mažiau ir išlieka. Aš tai savo, žinai, ypatingai savo artimų draugų tarpę matau, kad kuo toliau, tai tuo tampa vis didesnė norma, tai kad tu gali kurti santykius ar net kurti šeimą su žmogumi, kuris yra absoliučiai iš kito pasaulio, kuris turi kitą religiją, yra kitos rasės ir yra absoliučiai kitos kultūros. Ir man atrodo, taip žvelgdamas į vyresnėje kartą, tarkim, į savo tėvų bendramžius, tai matau, kad tame yra labai daug fobijos, labai daug baimės. Apie tai, kad tarsi tas kitas žmogus bus visai kitoks, tu nesugebėsi su juo susiderinti, jisai atsineš kitokias tradicijas, jis atsineš kitokį pasaulio matymą ir tarp jūsų nieko gero iš to nesigausi. Ir man atrodo, kad čia toksai tarsi natūralus bandymas apsisaugoti nuo nežinomybės, nuo kažkokių grėsmių, kurias šiais laikais iš vienos pusės egzistuoja, iš kitos pusės mano akimis pasaulis jau daug yra panašesnis. Ir tai, kad mes kalbame skirtingomis kalbomis, kad užaugome, tarkim, aš užaugau čianais Lietuvoje, o tu užaugai kažkur Belgijoje, nebėra toksai didžiulis skirtumas. Nes labai daug šansų, kad mes žiūrėjome tas pačias televizijos laidas, kurios buvo sukurtos Amerikoje, tos pačius filmus, žaidėm tos pačius kompiuterinius žaidimus. Vienintelis dalykas, kad mes susišnekam negimtąją kalbą. Aš tai nemanau, kad pasaulis taip smarkiai panašesnis, nors tikrai prisimenu, tas ypač sovietų laikais buvo toksai, kad o, parsivedei šeimą rusą, nu tai čia kažkas tai jau visai tai šeimai, kažkoks tai krachas. Tai atsimenu tokius dalykus, bet iš tikrųjų, pasaulis panašesnis, tarkim, tarp lietuvio ir lenko, tarp lietuvio, nežinau, gal to paties skandinavo, nėra tokių klaikių skirtumų. Bet kai aš matau, kad su juodaodžiai, su musulmonais, netgi su tais pačiais indais, vat poros, yra sudėtinga. Aš esu turėjus klienčių, kur, nu, vat, konkreti mano klientės istorija, reiškia didelę meilę, jie kasdieną susirašinėja žinutėmis, jau eina kalba apie kažkokį tai rimtesnį. Ir tas indas, kol jisai mokosi Europoje, tol viskas gerai, kai jisai grįžta į šeimą, jo šeima griežtai pasipriešina, jo šeima nori viskas sužinoti apie tą naują jo meilę, pasižiūri jos horoskopą, nes ten randa, kad horoskopai jų netinka, pradeda ieškoti jam normalios, dar sužino, kad jinai yra išsiskyrusi, kas Indijoje yra visiška tragedija, jeigu moteris išsiskyrusi jau jinai kaip sugadinta, ir jie masiškai, visa šeima jiem ieško naujos nuotakos, veža jas ten kas savaitę jam rodyti,
o šita reiškia mano klientė čia verkia Lietuvoje, kas darosi. Ir galų gale, dėja, jie išsiskyrė ir iš tikrųjų jis ten susirado nuotaką. Tai vat, kokių cirkų vyksta, jau nekalbėsim apie musulmonus, apie juododžius, tai tikrai labai kitokie žmonės. Ne visas pasaulis su panašėja, noriu pasakyti. Pagalvau, kad žinai, netolino Indijos yra Pakistanas ir aš esu turėjęs klientę, kurios vyras buvo pakistanietis. Ir iš principo aš sutinku, kad viena iš problemų jos buvo tai, kad skirtingos kultūros ir skirtingas kultūras sutinka suderinti santykiuose. Bet čianais aš mačiau labai didžiulę galimybę, kad tas vyras, būdamas santykiuose su ja, po truputį vis keitė savo požiūrį į moterį, po truputį vis keitė savo požiūrį į religiją ir darėsi vis laisvesnis ir laisvesnis žmogus, ko rezultate iš tikrųjų problema, kad jisai šiek tiek tolo nuo savo šeimos, kuri buvo labai kategoriška ir konservatyvi, bet iš kitos pusės jo pasaulio matymas pasidarė gerokai platesnis. Tai gavosi, kad ta meilė, ta santoka labai stipriai pasitarnavo jo pasaulio matymui, o jai padėjo pamatyti dalykus, kaip skirtingais kampais galima matyti. Nes tai, kas mums atrodo natūralu, mes galvom, kad visas pasaulis taip galvoja. Žmonės yra įrėminti savo mąstymę iš principo. Bet kai pamatome, kad kitas gali turėti priešingą nuomonę, tik tada pamatom, kokia mums vertinga yra to nuomonė, kurią mes užauginome. Tai jisai tarsi buvo tokia grėsmė patikrinanti jos nuostatas ir jinai suprato, ant kiek jos nuostatos jai yra reikalingos ir teisingos iš jos žiūros taško. Čia matai tokia labai sėkmės istorija, kad reiškia... Jisai buvo lankstus. Susitiko du žmonės, vienas toksai labiau užsivystęs, kitas labiau atsilikęs ir tas, kuris buvo labiau atsilikęs, jisai draugiškai, geranoriškai pasitempė iki ano ir dabar visi yra laimingi. Tai nuostabu, jeigu visos istorijos būtų tokios, tai sakyčiau super. Bet kad dažniausiai tai būna, kad tiesiog yra gyvenimo būdo skirtumai. Ir tie skirtumai yra tokie, na, kaip sakyti, net nepasakysi, kuris čia blogesnis, kuris geresnis. Čia vėl aš atsimenu va, savo klientės. Sakysime, viena klientė, net ne viena, keletas turėjau, kur su prancūzais buvo. Ir jos abidvi dūsavo iki begalybės, kaip yra, kokia tragedija su jų maisto kultu, kad jie tenais prie stalo sėdi po 3 valandas, vieną pavalgo tenais, ypač jeigu su tėvais dar tą tenka daryti. Pavalgo patiekalėlį, aptarė tenais su visais viso manierom įmanomu. Jau tada kitas patiekalėlis vėl ir ten galuojasi ir jos skundžiasi ir negali apsiprasti tuo, kad nu, kam maistas taip sureikšmina. Bet čia tik maistas, gali būti vaikų auginimas visiškai kitaip įsivaizduojamas. Vyro moters rolės, va čia labai svarbu. Ypač ten, kur yra smarkus toksai didelis dar senovinis patriarchatas. Arba atvirkščiai, kokie skandinavai galbūt visiškai norės, kad moteris 100% savarankiška būtų, visai nenorės, kad jinai kažkaip tai tenais ant vyro pečių truputėlį į vyrą atsiremtų. Tai... Ir vat, aš žinai, tu tokį vat, bandymą suderinti tokius skirtingus kampus ir matau kaip didžiulę galimybę abiem žmonėm patobulėti. Bet iš kitos pusės sutinku su tavim, kad tai tuo pačiu ir gaunas didelė grėsmė. Kad kažkur tais tuos kampus nepavyks suderinti, kad kažkur mes būsime per daug prisirišę prie savo nuostatų. Bet tuo pačiu tai ir galimybė pamatyti, kiek skirtingų nuostatų gali būti apie tą patį klausimą. Na, žinai, galimybė pamatyti, kiek skirtingų nuostatų gali būti, yra kiekvienų skirybų atveju. Žmonės pamato, koks gali būti kitoks žmogus ir kaip neįmanoma su juo suderinti tų nuostatų. Neužtenka, kad žmonės iš labai skirtingų šeimų susijungia, kai žmonės ne tik iš skirtingų šeimų, o iš skirtingų giminių, juk, žiūrėk, tarpusavę nesupratimas ir negalėjimas išspręsti tokių nevienodų poreikių. Na, kaip sako, netitiko charakteriai. Tai faktiškai reiškia, kad aš vienaip noriu gyventi, o tu kitaip. Jau jisai ir taip yra pagrindinė skirybų priežastis. Tai įsivaizduok, dabar tie charakteriai netitinka jau ne tai, kad ten kažkokio vienoje ar kitoje sferoje, bet jie tiesiog masiškai viskame netitinka, nes žmogus iš kitokios šalies ir viskas pas jį kitaip tai, kas pas, nežinau, du lietuvius, net ir pačių skirtingiausių charakterių nebus kitaip. O čia dar ir bet tie dalykai. Bet aš tikiu, kad kartais charakteriai ir charakterių suderinamumas yra daug svarbiau negu tautybių suderinamumas. Nes tos tautinius skirtimus lengviau yra tarpusavį iškalbėti ir atrasti, kame yra problema, negu būtent charakterių skirtumus, kur dažnai žmonės du yra tiesiog nesuderinami patys iš savęs. Galbūt, va šitoje vietoje sutinku, kad charakteris galbūt yra sunkiau suderinamas, kad tautiniai tie tokie skirtumai, jie ne visi yra taip baisiai įsėdę, tokie va stiprus. Bet kaip pas ką? Na, kad ir pavyzdžiui, tas, sakysime, koks nors darbštumas ir tingumas. Jeigu imti tuos pačius slavus, ar ne, arba pietiečius ir žiūrėti
toliau Lietuva, ten vokiečiai. Čia ne charakteriai. Čia vieni yra tvarkingi, kaip bitutės, viskas laiku vyksta, o kiti yra atsileidę. Ir dabar pabandyk, aš daugybę turėjau klientų tokių, kurie va, būtent šituo klausimu nesutarė. Ir jie ėdasi visą gyvenimą ir vis tiek skauda, ir tas vis tiek vėluoja, ana vis tiek kontroliuoja. Ir čia, na, atrodo toks nesunkus dalykas, bet ne taip greit keičiasi. Tai ką aš noriu pasakyti, kad matyt, tada reikia apie viską tartis iš anksto, jeigu jau du žmonės iš skirtingų tautų, kad jie iš viso kaip kokio dviejų įstaigų jungimėse būtų aprašytas, reiškia, kiekvienas gyvenimo aspektas, ką jie galvoja ir kaip jie ketina su tuo elgtis. Mhm. Nes aš kitaip neįsivaizduoju, va tokį didelį skirtingumų kiekį, kokiu būdu iš viso suderinti. Man atrodo, kad viena iš problemų yra apskritai, kad poros nesišneka apie tą savo ateitį ir nesišneka apie tai, kokį mes bendrai įsivaizduojame tą planą savo ateičiai. Tai šnekėjimasis yra tokia kaip ir problema ne tik tai skirtingų kultūrų, bet apskritai porų. Apie tai, kad mes negalvojame, kad ko norime, nesudėliojame tokio planelio, nepašnekam kartais ir net pragmatiškai ir konkrečiai. Tai būtent, kada gyvenant, aš manau, kad kita tautis, vat, meilė kita taučiui, santoka su kita taučiu, tai yra tokia kaip krizė, kuri žmogų arba sužlugdo, arba jinai jį užaugina labai smarkiai. Čia taip pat kaip kokią lygą patirti. Tai taip, iš tikrųjų gali po to išmokti kalbėtis jau paskui tau su bet kokiu lietuviu bus lengva, jeigu tu jau sugebėsi su kažkokiu musulmonu pasiekti kokiu tai kompromisu ir dar kažkaip su juo pagyvent kažkiek tai metų. Tai bus užgrūdintas žmogus. Derybose, kompromisuose, kito žmogaus susitarime, visko pasakymai iš anksto. Iš tikrųjų, čia pliusas. Pliusas, bet tuo pačiu man atrodo, kad vat, kaip tu ir sakai, kad sudėtingumų kyla toje kalboje, ar ne? Ir vat, aš manau, kad didelis skirtumas yra, kai vienam iš žmonių gimta kalba yra gimtoji, o kitas žmogus tiesiog vat, mokinosi tos kalbos. Taip, taip. Ir tada tas vienas gali labai stipriai uždominuoti kitą. Bet vat, čia atsiranda tas privalumas, kad tarsi jeigu aš su savo partneriu negaliu gimtąją kalbą šnekėtis, gimtąją kalbą aiškintis reikalų, tai aš esu priverstas išmokti tą kitą kalbą. Tu esi priverstas, bet dabar žiūrim, kokie žmonės yra. Yra vis dėlto žmonių tokių kalbom nelabai gabių, tokių, kurie sugeba Anglijoje pragyventi 10 metų ir vis tiek tos kalbos neišmokti. Tai, aš tikiu, kad čia mažuma. Mažuma, bet yra, egzistuoja. Tai žiūrėk, jau vien Lietuvoje, kiek yra rusiškai kalbančių žmonių, kurie taip ir neišmoko lietuviškai kalbėti. Tai aš ką noriu pasakyti, kuo skundžiasi klientai, vėlgi dabar aš iš karto atsimenu, jie skundžiasi tuo, kad nepajokausi kitą kalbą, iš karto iškrinta dalis jumoro, nepasakysi labai subtilių dalykų, dažniausiai atsiranda tam tikros artumo problemos. Kad du žmonės kažkaip šnekasi, kol ten hormonų daug intensyviai viskas vyksta tol gerai, o paskui, kai jau pereina į tą tokį gilų susišnekėjimą ir paaiškė, kad tau sunku giliai susišnekėti. Vat paprastai susišnekėti, susiderint kažką jokios problemos, bet kartais pats nežinai, ką pasakysi, nori kažką tokio labai subtilaus papasakoti ir tada jau tos kalbos pritrūksta. Tai jau reikia tikrai eiti kursus, ją giliai mokytis ir kažkaip tai to žmonės pastebėjo įdomu, bet nedaro. Mhm. Labai sutinku dėl jumoro, man atrodo, kad teisi ypatingai skinama, kad tas jumoras išskiria, nes jisai dažniausiai yra labai stipriai susijęs su mūsų tuo kultūriniu kontekstu, iš kurio atsinešame. Bet aš, pavyzdžiui, mes taip prabėgom tą stadiją susipažinimo, man tai šita vieta atrodo labai kebli. O kuo jinai tau atrodo kebli? Kuo kebli, kad sunkiau atpažinti, kas per žmogus, kai jisai yra kita tautis. Mes, pavyzdžiui, na, tarkime, moteris eina pagal pažinčių, ten, reiškia, per kokį tinderį ar dar ne porą susitikti su užsieniečiu. Jinai, jeigu jinai susitikti su lietuviu, jinai per kokią valandą protinga moteris ar per dvi, jinai paklaustų, ką reikia ir perprastų, kas čia per tipas prieš ją sėdė. Su užsieniečiu daug sunkiau, nes jis kitoks. Ir keletas momentų yra, lietuvės prasišauna, mano klientės prasišauna. O ką tu manai, kad jisai, kodėl tu sakai, kad jisai kitoks? Nes iš mano patyrimo, kad jisai mandagesnis, gražiau moka kalbėti, gražiau apsieiti. Ir lietuvės tą priima už ypatingo palankumo ženklą. Jos įsivaizduoja, nes jeigu lietuvis vyras taip gražiai ir mandagiai elgtus, kaip elgės užsienietis, tai reikštų, kad jis moteris stipriai myli. O užsienietis tiesiog šiaip moka šitai pelkti su viso moterim. Ir mūsų moteris to negavę, jos šitoj vietoj padaro klaidą. Jos tai priima už meilę, kur lietuvis galbūt drovus būtų, galbūt netašytas, galbūt nieko nepasakytų, bet širdyje tikrai daugiau ją mylėtų ir būtų nusteikęs daugiau dėl jos padaryto. Užsienietis gražiai pakalbėjo ir štai paaiškėjo, kad jisai ten išvažiavo ir jau ir vėl jam jinai neberūpi. Arba čia gyvenantis, va, irgi mano kelios klientės turėjo, čia gyvenantis užsienietis, jisai tarsi draugauja su lietuve.
Bet jisai tuo metu dar draugauja patiliukais dar su kita lietuvė ir dar draugauja su kokia tai užsienietė, dar tenais turi, nuvažiuoja ir tarsi ir netampa jinai jam pačia svarbiausia, kur lietuvis, sakysim, aišku, lietuvių irgi visokių yra, bet tiesiog jinai atpažintų greičiau, jeigu lietuvis taip elgtųsi, o su užsieniečiu net pažįsta. Iš viso, mes dar turim tą menką vertiškumą prieš tas trečiąsias šalis, prieš vokiečius, prieš anglus, turtinguosius. Ir vėlgi, kai vyras labai turtingas, tai atrodo, kad jis tuo pačiu ir stiprus, ir protingas, ir moteris vėl jam per daug pliusų užrašo iš pradžių. Tai jo piniginiais visur mielai užmoka, jisai šalia jo kaip už sienos, jisai kažką galbūt duos, kažkur nusiveš. Esame darėm netgi Lietuvoje, žinoks, kompanija draugų tokį eksperimentą, kad keliauji per barus ir bendrauji vien tik tais anglų kalba. Ir žiūri, kaip tave reaguoja žmonės. Ir iš tikrųjų, Lietuvoje vis dar yra tas efektas, kad jeigu tu esi būrelis anglakalbių jaunuolių, tai tave iš karto esi lyg išaukštintas, privilegijuotas. Visai kitaip į tave žiūri jaunos merginos. Tai aš sutinku su tavim, kad vis dar yra tas požiūris, kad tarsi čia mano bilietas į kažkokią sėkmę, į geresnį rytojų. Bet aš labai džiaugiuosi tuo, kad vis mažiau merginų nori nusimti nuo savęs atsakomybę ir galvoti, kad vyras turi pasirūpinti mano ateitim ir jisai turi sukurti man gyvenimo džiaugsmą. Na tai gerai, merginos tai taip keičiasi, bet aš sakau, kad kai jinai sutinka tokį vyrą, kuris yra turtingas, kad jis lengviau ją apgaus, ar ne? Kuris yra mandagus, jis lengviau ją apgaus. Jinai tiesiog galbūt ir neįtų mėgoti su juo ir neįsimylėtų jį, jeigu jinai blaiviau jį matytų ir jinai negali to pamatyti, nes jinai, jeigu jinai daug su užsieniečiais bendravusi, jinai jau mato, kokie tie užsieniečiai tarpusavy yra. Bet jeigu tie užsieniečiai pas ją gyvenime pasirodo tik tai retkarčiais turistinių kelionių metu ar čia vat, tų susitikimų, kaip beje yra daugelį merginų. Jinai nesusigaudo, kaip atrodyti turi ten koks tai skandinavas, kokios manieros, kaip ispanas, kuo čia netikėti, kuo netikėti, jeigu vokietis. Tiesiog jie kiekvienas turi savo kažkokią tai kitą kaukę ir tą kaukę mes neperkandam, mes priimam už tikrą pinigą. Aš tikiu, kad mes perkandam tiesiog ilgiau užtrunka, kol perkandam. Kaip tu pasakai, kad mums reikalingas ta bazinė linija, man atrodo, kad pažintume ją kaip kultūrą ir tada žinom, kas jis toj kultūroje yra žmogus. Nes be konteksto mes nesugebėjom atskirti, ką jis turi omeny. Bet matai, kur čia yra bėda, tai gerai. Jeigu čia atvažiavo ten koks nors vokietis ir gyvena pusę metų, tai po truputį per porą mėnesių ir pergant, ir jokios problemos. Bet dažniausiai tai nebūna taip, kad gyventų čia žmogus. Jis atvažiuoja, čia savaitę vyksta padraugavimas ar kažkiek dienų. Sekantis padraugavimas jau po daugelio virtualių žinučių įvyksta, tarkim, tojo Vokietijoje ir jisai dar kartą čia atvažiuos vėl po mėnesio, po dviejų. Tai tokiais būdais tu dar ir negali iki galo suprasti, nes tu negali normaliai atsibendrauti su tuo žmogumi. Čia daugiau problemos, man atrodo, nuotolinės draugystės negu draugystės užsieniečiai. Nes jeigu taip žiūrėtume, tai dažniausiai draugystė užsieniečių vis tiek nutinka, kad arba kai mes abudu esam užsieniečiai kažkokiai kitoj šalyje, arba kaip vienas iš žmonių gyvena ir su to vietiniu susideda. Tai arba čianais gyvenantis užsieniečiai, arba kai aš gyvenu. Taip, čia nuotolinės draugystės, bet na, tipiškai nuotolinė draugystė dažniau vykdomas užsieniečiais. Labai retai lietuviai susidraugauja, paskui vienas išvažiuoja trim metam ir jie bendrauja nuotoliniu būdu. Tai yra rečiau. Nes man tai net, žinok, ir tie tokie trumpi romanai su žmonėmis iš užsienio atrodo, kad irgi taip tarsi kaip nuotykis, kuriame galima pažinti ne tik tai kitą žmogų, bet truputėlį ir kitą šalį jame. Kad vienas iš geriausių būdų pažinti kitą šalį yra pažintos kitos šalies atstovai ir kiek įmanoma giliau. Tai va čia tam romanas, man atrodo, tikrai tinkamas įrankis. Jeigu pažintiniu tikslu aš girdėjau, kad žmonės netgi per kokį nors Tinderį, tai jie susipažįsta tam, kad nuvažiuoti kitą šalį, ten turėti nemokamą apsistojimą, nemokamą gidą, maloniai pabendrauti ir paskui išvažiuoti tą šalį pažinus ir daugiau su to žmogum netęsti kažkokių ypatingų draugyčių. Tai sutinku. Taip įmanoma, bet jeigu tavo tikslas yra būtent meilė antros pusės radimas, tai ta egzotika, nes kita šalis egzotiškai neįdomi, tai žmonės sumaišo va tą jaudulį dėl naujumo su pačia meile. O aš manau, kad žinai, kad meilė apskritai yra akla šitą vietą, kad jinai nežiūri nei iš kokios tas žmogus kultūros, jinai nežiūri nei iš kokios, nei kokios rasės tas žmogus, jinai nežiūri kokios religijos tas žmogus, kad dažniausiai mes išsimylime patį žmogų. O tada jau klausimas, ką su tuo įsimylėjimu ir ką su tu kylančiu žavesiu daryti, ar jį auginti, ar vis dėlto jį kuo greičiau užgniaužti. Ir čia nais aš sutinku su tavim, kad mes dažnai sunkiai atsirenkame ženkluose pas užsieniečius, kada tą įsimylėjimą ir žavesį auginti, o kada vis dėlto, kad jisai tikrai netinkamas man žmogus. Aš manau, kad tikrai ir ne vien įsimyli patį žmogų, nes kai įsimyli, tai nematai to žmogaus dar iš tikrųjų nepažįsti. Tu matai jo išorinius dalykus, matai, kad jis, tarkim, labai mandagus, labai kažkoks tai atrodo elegantiškas, turi daug pinigų, galbūt, nežinau, aukštas, mėlynakės ar dar tuos dalykus įsimyli, o paskui tik tai žmogus sako, viešpatie, aš su ta moterim negaliu bendrauti, iš viso negali būti, bet sako, toks stiprus potraukis buvo, juk faktiškai įsimylėjimas yra potraukis, o potraukį nulėmė kažkas.
keletas tokių bruožų, visiškai ne pati visa didelė asmenybės gelmė ir komplikuotumas. Taip, tai daugiau išorinis požiūris, bet žinai, įdomu, kad pagal tyrimus, pagal išorinius požiūrius, tai į būtent tose kultūrose, kur gyvena skirtingos rasės, tai yra tokia statistika, kad vyrai daug labiau išaukština azijietės moteris, o moteris daug labiau išaukština juodaodžius vyrus. Tai vat įdomu, kad grinai pagal išorinį aspektą keista, bet būtent vat, žiūrint į veidus, kažkodėl tai visą laiką daug aukštesnė reitingai yra aziečių moterų ir juodaodžių vyrų. Dėl juodaodžių vyrų labai keista, bet pas laikas padaryti reklaminę pertraukėlę. Apie tave. Grįžtame žinių radio eterį, šiandien kalbame apie meilę su kitataučiu, kokios problemos, kokie pliusai ir aš galvoju, mes dar nepalietėm tos problemos, kad tas kitatautis, tiesą sakant, yra ne vienas, dar yra jo giminė, jo draugai ir šitoj vietoj aš vėlgi girdžiu iš savo klientų, kad labai daug problemų kyla. Kad visų pirma, saviškė giminė neapsidžiaugia, kai sužino, kad dabar ko gero nematys anūkų, nes jau kažkur tai tenais dukreliai išvažiuoja išteka už kokio tai anglo ar vokiečio. Tuo tarpu tie vokiečiai ten, kai atvažiuos kokia nors lietuvaitė, irgi klausimas ar bus tokie patenkinti, nes tada, supranti, žmonės ir šiaip turi didelę pagundą porose, šeimose apkaltinti vienas kitą. Jeigu kažkas tai, vat, jeigu jaučiuos nelaimingas, tai greičiausiai kalta mano antroji pusė daro kažką ne taip. O jeigu antroji pusė dar ir kita tautis, na tai aišku, kodėl aš nelaimingas. Todėl, kad tas kita tautis, vat, yra netoks, toks šioks yra noks. Tada labai yra pagunda neieškoti savyje problemų, nespręsti bendravimo dalykų, kurie labai sunkiai sprendžiasi ir pas du tos pačios tautos žmonės, o viską suversti tam, kad, ne mano šalis, ne mano tradicijos, šeima. Ir tada ir ta šeima verčia, ir vienas ant kito verčia. Vienu žodžiu, labai va, toks problema dėl to. Aš sutinku, kad problema yra su tėvais ir man atrodo, didžiausia problema yra tai, kad tėvai labai sunkiai priema tos kitataučius partnerius. Ir ypatingai iš tos pozicijos, kad tėvai dažnai turi tokią klaidą, kad vaikus jie įsivaizduoja, kad užaugino savo, o ne tiem žmonėms, kuriais tie vaikai kurs tą santoką. Jie galvoja, kad kuo geriau tas vaikas būtų kuo arčiau manęs, geriausia, kad būtų kaimynas ar net gyventų antrame aukšte, kurį aš jam pastačiau ir galėčiau aš tais anūkais žaisti kuo dažniau. Bet čia man atrodo, ta viena iš problemų, kad nesusitvarko žmonės su savo tuščiu lizdo sindromu. Ir tada suprojektuoja tą problemą užsienietį, kad viskas aišku problema dėl to, kad jis užsienietis. Va būtų lietuvis, būtų viskas gerokai paprasčiau ir lengviau. Ir tada nereikėtų man ir į Londoną skraidyti, ir tenais aplankyti to savo vaiko. Ir va, man atrodo, kad nepriėmimas užsieniečių partnerių yra viena iš problemų, dėl kurių, kaip statistika sako, tie žmonės, kurie susideda su užsieniečiais, jie daug rečiau papasakoja savo šeimai. Ilgesnį laiką jie slaptai laiko tą romaną. Na, nepriėmimas sutinku, bet žiūrėk, vaikus vat paminėjai, tai taip, iš tikrųjų vaikai netenka vienų senelių, yra tragedija, jeigu gyvena kitoj šaly. Vaikai netenka lietuvybės. Ir yra šiaip gana šiurpus dalykas, mano vienos giminaitės irgi viena mergaitė kalba lietuviškai, o kita kalba jau to šalies kalba, reiškia, kurioje gyvena. Kažkaip labai keista, va, taip girdėti, kad va, štai mano beveik būtų, nu, ne dukterėčia, bet visai artima giminaitė ir jinai nekalba lietuviškai. Toliau, sunku vaikui iš viso suvokti, koks jo identiškumas. Tarkim, tu, va, tie, va, Lietuvoje gyvena, Anglijoje gyvenantis lietuviai, jų vaikai, jie iš vis nebespranta, ar jie anglai, ar jie lietuviai, mama tas, tėvas tas. Tai, o skiriantis, tai iš viso tragedijos. Aš žinau labai daug realių istorijų, kur tiesiog pagal to šalies įstatymus, jeigu, tarkime, moteris ištekėjo, tarkim, už Brito, ir jinai skiriasi su vaikais, tai jisai labai nesunkiai prisiteis ir vaikai ten ir lieka gyvento. Mama gali čia Lietuvoje grįžusi gyventi. Tai čia tiek problemų, kad ojojoj. Dėl skirybų aš sutinku, bet apskritai dėl vaikų nesutinku, nes man atrodo, net iš evoliucinės psichologijos žiūrint ir apskritai iš evoliucinės biologijos žiūrint, tai tuo metu, jeigu mes, tarkim, maišome dvi skirtingas rasės, tai mes kalbam apie įmanomą patį kokybiškiausią variantą, nes iš principo jisai paima dvi tokios skirtingus pasaulius ir iš tų dviejų skirtingų pasaulių geriausias dalis. Nes žmonija visą laiką vystosi tik tais į tokią gerąją pusę, taip evoliuciškai žiūrint. Tai man atrodo, o kalbant kultūriškai, tai tas vaikas gauna du skirtingus pasaulius, kuriuos gali apčiuopti. Pats didžiausias būdas, jeigu nori tapti protingesnis, yra išmokti antrą kalbą. Jeigu du tėvai kalba skirtingomis kalbomis, nuo pat vaikystės vaikas tampa dvikalbis. Tai aš pažįstu tokiu atveju, kur vaikai nuo vaikystės žino tėčio kalbą lietuvių,
mamos kalba rusų ir dar vietinę danų kalbą tobulai. Ir mes kalbam apie vaiką, kurio smegenys iš principo veikia labai skirtingai. Mes kalbam apie labai turtingą žmogų. Na, turtinga, jeigu tie tėvai jo gerai sutarė ir jeigu ten viskas kitkas gerai sutvarkyta, tai sutinku. Tada jisai taip toksai, tai yra būdas prasiplėsti. Tiek tam, kuris įsimyli kitos tautos žmogų, tiek vaikams. Jie gauna tarsi stereo vaizdą kelių kultūrų. Bet jeigu tas viskas vyksta gerai. Bet dabar aš galvoju, dar mes nepalėtėm vieno momento, kad kita tautis reiškia, kad kažkuris gyvens ne savo šalyje. Ir ką reiškia arba būdų gyvens ne savo šalyje. Na, tada abiem jau tinka tos problemos, kurios būtų tam, kuris ne savo šalyje. Nes, bet pirmiau paimkim pirmą variantą, nes jis daug dažnesnis yra. Kad gyvena kažkurio iš vieno iš jų šalyje, nes bent vienas iš jų tikrai turi gerą ryšį su tėvais ir nenori bėgti. Dažniausiai bėga, kai abu turi blogą ryšį su tėvais, tai tada važiuoja kažkur. Arba susitinka, būdų studijavo trečioje arba šalyje ir kažkokį darbą abudu. Gauna. Tai jeigu abu būdų... labai dažna situacija, man atrodo, kai užsieniečių poros nusprendžia trečioje šalyje tiesiog būti. Na, aš nemanyčiau, kad dažna reikėtų statistikos. Aš nemanyčiau, kad dažna, bet jeigu, žiūrėk, yra, tarkime, kitoj šalyje, tai ta žmogus, kuris yra šeimininkas, jisai, na, tarsi geresniai padėti, jo čia visi draugai, tėvai, jisai savo namuose, bet jisai tampa visiškai atsakingas už tą žmogų, kurį atsivežė, kad jį čia kažkaip tai, ir vėl mano klientės skundžias, pas kurias atvažiavę čia vyrai gyventi, anglai, italai, sako, jis niekur neina, jis neturi draugų, jisai priklauso nuo manęs, aš turiu vesti, supažindintis, paskui dar su jais nedraugauja, jisai kalbos mokytis tingi lietuvių, jisai čia net darbo, jisai tingi čia ieškot, vos ne tai, kad jinai jam turi darbą surast, nes jisai vat kaip be rankų, kaip be jėgų. Tai vienas variantas, dabar jeigu jinai pati nuvažiuotų pas jį tenais gyventi, tai jinai čia kaip be šaknų jaučiasi, tėvai liko čia, draugės visos liko čia, tenais ta vyro giminė neaišku, ar patinka, ar priims, na, tipiškai dažniausiai yra taip, kad nelabai patinka, ta, netap savo tėvais, ta kita giminė vis tiek, tai iš karto toksai, nu, toks problemų gaunasi kamuolys lygioje vietoj. Aš sutinku dėl lygi vertiškumo ir esu nekartas durės su situacijom, kur iš tikrųjų kaip, tarkim, vyras atvažiavo čia nais pas moterį į Lietuvą ir ta moteris, kadangi bandydama kompensuoti, kad vat jisai dėl jos atvažiavo, pradeda visur rūpintis ir tada kuo toliau, tuo labiau pastebi, kad tas vyras jau jie naudojasi. Kad kadangi jinai moka lietuviško, jis nemoka lietuviško, tai jinai visus tvarko reikalus už jį. Tai jinai tampa tokia kaip jo tarnaitė. Bet, žinai, iš kitos pusės, va dabar pas mano draugė lietuvė atvažiavo jos vaikinas, kurioje jau ilgą laiką, kartu gal 4 metus, argentinietis. Tai per 2 mėnesius Lietuvoje, jinai sako, jis jau turi daugiau draugų, negu aš čianais turiu per visą savo gyvenimą. Dėl to, kad jisai yra labai bendraujantis, jisai eina visur susiranda žmonių. Jisai lietuvių kalbos nei kiek nepramoka, nes Lietuvoje, ypatingai Vilniuje, žmonės nuostabiai gerai kalba angliškai. Tai iš principo net nežinodamas lietuvių kalbos, savo anglų kalbos žiniomis, bet su savo charakteriu jisai jau čianais turi socialinį ratą per 2 mėnesius. Tai dėl to aš tikiu, kad labai priklauso ir nuo asmenybės šitoje vietoje. Na, žinai, aš manau, kad tokių asmenybių kaip šita, ką tu papasakoji, tai vis dėlto yra mažiau tokių super bendraujančių žmonių. Dažniau žmonės yra tokie, na, kaip sakyt, normalūs. Jie šiek tiek bendrauja, kuo daugiau jiems metų, tuo jie sunkiau susiranda draugų. Tai vat ką aš ir matau, kad dažniausiai tai kaip poros pradeda gyventi kitoje šalyje. Na, tipiškai ten tuokiasi, augina vaikus, kažkur 5 metai nueina tam, kad tuos vaikus apšokinėti, kad kažkaip toj šaly įsitvirtinti. Ir paskui, kai jau viskas kažkaip aprims, tai jau pasidaro daugiau laisvo laiko, ateina tokia beprasmybės banga, kad o ką aš čia veikiu, tiesą sakant, toj šaly. Ir ta meilė sumažėja per tą laiką, nes labai daug kas išsiskiria ne pačioj pradžioj su užsieniečiais, o vėliau. Išsiskiria, kaip baigės tiesiog įsimylėjimo periodas, man atrodo. Įsimylėjimo ir vaikų prasidėjo. Auginimo dar. Tai tas periodas prasitempia, kokius 8 metus pabūna, ne 3 metai. Ir tada, vat, tada jau staiga susivokia, kad na, svetima viskas aplinkui, nesava, norisi tų šaknų, norisi to savo pasaulio, savo draugų. Draugus vis dėlto sunku susirasti, meilę daug lengviau susirasti, o draugų sunku susirasti ir tada gaunasi, vat, kad pabėga vėliau vienas nuo kito, nebūtinai iš pradžių. Aš tai žinok, tikiu, kad šio laikinėme pasaulyje nėra sudėtinga net ir draugystės palaikyti per atstumus, nes turiu draugų porą, kurie vat ir gyvena, tarkim, Londone, kur susijungia apskritai 2 skirtingi pasauliai. Lietuvis susijungia su mergina, kuri gimusi Honkonge, užaugusi Kanadoje. Tai atrodo apskritai tokia rinkinys skirtingų pasaulių. Ir jie visą laiką grįžinėja į Lietuvą, bendrauja su mumis, mes skraidome pas juos, mes nuolatos susirašinėjame. Tai aš net jaučiu, kad savo tos draugus, kurie liko Lietuvoje gyventi, rečiau
matau negu tuos draugus, kurie gyvena vat Anglijoje, Didžiojoje Britanijoje. Ir visai mums netrukdo tai, kad mes kalbame angliškai. Matai, draugystė yra draugystė, o poros santykiai vis dėlto atšala, kai žmonės gyvena vienas vienoje šalyje, kitas kitoje šalyje. Dabar jeigu yra taip, kaip tu sakai, kad jau čia tobulas sprendimas, kad jie pervažiuoja abudu į kažkokią trečią šalį, tai jie tada abudu jaučiasi be šaknų, abudu jaučiasi be draugų ir tada gaunasi dar viena problema. Tvarsime, nėra nė vieno gero varianto. Tai reikalingi viens kitam tampa, tuo yra gėris. Taip, kad jie labai gėris. Stipriai remiasi viens į kitą ir nuo to jų santykis tampa labai glaudus. Bet tipiškai paskui kažkuris iš jų vis dėlto išsijudina, suranda draugų ir tada tas kitas, kuris tenais yra be nieko, jisai ir pradeda klibinti santokos pamatus. O galvoju, o kaip asmeninė patirtis, pavyzdžiui, ar tu turėjai kažkokių tai santykių su užsienietėmis? Taip, aš esu draugavęs su kanadietė pusę metų. Ir koks tavo, kokia tavo patirtis asmeninė? Na, turiu pripažinti, kad toli buvo skraidyti į Kanadą tam, kad susitikinėtume, tai dėl to karts nuo karto susitikdome kažkur tais Europoje. Bet ar jau tai, va, tos skirtingumus? Tai didesnė problema man buvo draugystė per atstumą, negu skirtingumas dėl skirtingų kultūrų. Šitas Nes buvo svarbu, ne? Kad daug daugiau sunku buvo dėl atstumo. Mhm. O skirtingos kultūros, tai atrodė, kad mes vis viens kitą papildydavome. Mhm. Man labai būdavo gera, kai jinai atvažiuoja čianais į Lietuvą ir gėrisi kažkokiais dalykais, kurie man savaime suprantami. O mes atkeliaujame, užsakom kažkokio specifinio lietuviško maisto, jinai valgo paprastą silkę su bulvėmis ir sako, va čia tai neįtikėtina, kaip jūs taip skaniai sugalvojate pagaminti. Ir atrodo, kad jos dėka ir aš pradėjau žavėtis tam tikrais dalykais apie Lietuvą, kurie man anksčiau atrodė savaime suprantami. Na, aš tai neturėjau niekada tokių artimų santykių su užsieniečiu, bet aš pastebėjau va iš mūsų psichologinio pasaulio. Žinai, savo, nors visą laiką čia dabar kalbėjau, kad nieko gero iš tų užsienietiškų meilių, bet aš tą aiškiai esu supratusi jau anksčiau, kad tarkime, su psichologais kitų šalių aš daug lengviau susišneku, dažnai negu su lietuviais, ne psichologais. Kad ta pati profesija vis dėlto sueina kažkokia, ar tai panašių charakterių žmonės, ar tai jie panašią kalbą, panašus jų darbas ir tada tai gali būti, nežinau, tas psichologas iš Australijos, ten yra, ar iš Argentinos, ar iš Prancūzijos, jisai vat yra kažkaip tai lengviau su juo susišnekėti. Yra. Nežinau, kaip būtų meilės santykiuose, bet manau, kad arba, pavyzdžiui, labai gerai bendrauti su užsieniečiais, kurie yra, na, šiek tiek tokio aukštesnio emocinio intelekto. Jie galbūt irgi kitokie, bet tas, kad jie tiesiog geriau moka bendrauti, labai daug klausimų savaime išsprendžia. Tai aš turiu ir tokią gerą patirtį, aišku, draugysčių labiau nemeliu su užsieniečiais ir aišku, nesu prieš tai, galų gale, kaip gali būti prieš tokį reiškinį, kuris masiškai vyksta ir kuris ir vyks toliau. Tiesiog matyt, labai svarbu, kad žmonės, na, pagalvotų apie tai, kas gali nutikti negero ir apsidraustų. Aš tai lieku prie savo idėjos, kad man atrodo, kad renkantį savo antroje pusę labai svarbu būti išrankiam, kad labai svarbu vis dėlto skirti savo ir laiko, ir dėmesio, ir pagalvoti logiškai ne tik tais iš tos jausminės pusės, ar mes vis dėlto tinkame viens kitam. Bet man atrodo, ta stigma, kad užsieniečiai sunkiai suderinami, po truputėlį blanksta ir blanksta, nes šitas pasaulis darosi vis panašesnis ir globalesnis. Ir man atrodo, tėveliai neišvengiamai priimkite tos žmonės, kuriuos išsirinko jūsų vaikai. Taigi, šią gražią mintimį ir baigiame mūsų laidą, atsisveikiname iki kito penktadienio. Daugiau šią ir kitom psichologiniam temom sužinosite prisijungę prie mano Facebook'o puslapio Genovaitė Petroninė, psichologė, psichoterapeutė. Šį ir kitus radio įrašus rasite svetainėje žinių radijas.lt. Viso gero. Jūs klausotės žinių radio.